Pažintinė kelionė po savo šalį yra ne tik smagu, bet ir be abejo svarbu. Tai leidžia giliau pažinti savo kraštą, jo istoriją, na ir pamatyti, kokia jie yra įvairi ir nuostabi. Šiandien mes vykstame į tikrai įdomų Lietuvos miestą, būtent į Tauragę. Na ir pirmiausia, aplankysime Tauragės pilį. Taigi šiandien yra puikus ketvirtadienis ir mes lankomės Tauragėje, būtent šiame mieste ir išties esame vadinamoje Tauragės pilyje. Na, tai tikrai įdomus kompleksas, pastatų kompleksas, taip pat su bokštais būdingais pilims, tačiau tai nėra tipiška pilis ir jie niekada neatliko pilies funkcijų. Na, bet vietiniai žmonės, tauragiškiai linkę šį pastatų kompleksą vadinti pilimi ir iš tiesų tai pagal daugelį bruožų iš tikrųjų tai yra pilis. Na, šiuo metu tai yra Tauragės krašto muziejus, kai kuriuose pastatuose, bokštuose vyksta įvairios parodos, ekspozicijos, ką tik matėme, kad yra paskelbta įvairių parodų vykstančių čia šiuo metu. Na, taip pat yra etnografinės ekspozicijos, gamtos ekspozicijos. Žodžiu, iš tikrųjų itin įdomus muziejus. Na ir čia pilna pačių įvairiausių užkaborių, taip sakant, taip kad galima daug ką pamatyti, sužinoti apskritai šios vadinamos pilies istorija, kaip jį kito įvairiais istoriniais laikotarpiais, kokias funkcijas atliko, na ir kokia ji yra šiandien. Pasivaikščiosime, apžiūrėsime, na ir kaip visada papasakosime. Taigi einame į muziejų ir apžiūrėsime ten esančias ekspozicijas. Na, muziejaus gamtos ekspozicija pristato krašto gamtos įvairovę, suskirstyta į 6 zonas, tai paukščiai, žinduoliai, gyvos egzotinės ir vietinės žuvys, gamtos atspindžiai, bestuburių namelis bei poilsio zona. Ekspozicijos salės centre stovi žaliuojantis medis, po kurio lankytojai gali susėsti ir stebėti vaizdo transliacijas iš gyvūnų buveinių. Taip pat įrengta interaktyvi viktorina "Paimk savo krašto paukščius". Etnografinėje ekspozicijoje pristatomas Pietų Žemaičių etnografinis regionas per materialųjį paveldą, tai valstiečių buities ir namų apyvokos daiktai, tekstilės gaminiai, tautiniai kostiumai, liaudies menas bei tautodailininkų kūriniai. Ši ekspozicija supažindina lankytojus su tradicinėmis krašto gyventojų tradicijomis ir žinoma gyvenimo būdu. Tikrai matome, kad yra gana nemažai įvairių buities, namų apyvokos daiktų, žinoma taip pat liaudies meno pavyzdžių ir įvairių dirbinių.
Istorinėje ekspozicijoje yra taip pat nuosekliai pasakojama Tauragės krašto istorija nuo seniausių laikų iki šių dienų. Joje pristatomi archeologiniai radiniai, dvaro likučiai, pasienio su Prūsija ypatybės, pasauliniai karai, Tauragės pramonės raida. Ir žinoma, istorijos ekspozicija taip pat rodomas panoraminis vaizdas apie Tauragės miesto istoriją. Be to, pilies menėse taip pat galima pamatyti XIX amžiaus grindis, arkas, krosnių likučius, o Rusyje pristatoma muitinės, kontrabandos ir knygnešių veikla. Istorinė ekspozicija ne tik pasakoja apie plačią regiono istoriją, bet ir intensyviai siejasi su pačios pilies istorija, su daugialype jos paskirtimi, nuo muitinės pavyzdžiui iki kalėjimo. Reikia pasakyti, kad šis rūmų ansamblis yra pačiame Tauragės miesto centre, pastatytas 1844–66 metais. Ir vienas iš pilies rūmų ansamblių, tai seniausias Lietuvoje pasienio muitinės pastatas. 1866 metais visas ansamblis perstatytas į pilies kalėjimą, būtent perstatant atsirado kampiniai bokštai ir šaudymo angos. Visam architektūriniam ansambliui suteiktas romantinis renesansinės pilies charakteris. Būtent tuo metu pilis įgavo bendrą iki šių laikų išlikusių vaizdą ir išplanavimą. Tik po karo 1971 ir 1986 metais pilies kieme pastatyti dar 2 nauji pastatai. Kaip jau minėjome, ši pilis yra buvusi ir muitinė, ir kalėjimas, ir psichiatrijos ligoninė, bet ji niekada neatliko pilims būdingų funkcijų, nes ir statyta tik XIX amžiaus viduryje. Tarpukariu veikė gimnazija ir komercijos mokykla, sovietmečiu pirmoji vidurinė mokykla, vėliau politechnikumas. Pilies rūsiuose XIX amžiaus viduryje, kaip jau minėjome, buvo įrengtas kalėjimas, skirtas laikyti sienos pažeidėjus, nelegaliai kertančius Prūsijos ir Rusijos sieną, tarp jų žinoma ir knygnešius. Daugelis knygnešių beje buvo kalinti būtent čia, o rūsiuose galima rasti jų atsiminimų ir biografijų. Kaip matome, šiandien rūsiuose įrengtos prabangios menės, kurios naudojamos kultūrinėms ir bendruomeninėms reikmėms, bei žinoma muziejaus renginiams. Ir tai yra svarbi pilies dalis, atspindinti jos tikrai įvairialypę istoriją, kaip jau minėjome, nuo muitinės ir kalėjimo iki kultūros centro. Galima pasakyti, kad pilies statybą nulėmė 1836 metais mieste kilęs didžiulis gaisras. Ugnis nusiaubė didžiąją dalį miesto, todėl tais pačiais metais carinės vyriausybės įsakymu buvo paruoštas naujas miesto statybos projektas. Pagal jį 1844 metais sudarytas etapinis muitinės pastato statybos projektas. Atkūrus nepriklausomybę, pastatų korpusai bei bokštai
palaipsniui renovuojami, vykdomas pilies rūsių modernizacijos projektas. 2016 metais pilies kieme buvo aptiktas platus šulinys. Šiuo metu pastatuose yra įsikūrę Tauragės krašto muziejus, kaip jau supratome, vaikų biblioteka, moksleivių kūrybos centras ir kitos kultūros įstaigos. Na ir žinoma, pilies kieme vyksta daugybė įvairių kultūrinių renginių. Pilies rytinėme archeologijos bokšte yra įkurta ekspozicija skirta seniausiai krašto istorijai pažinti, siekiančiai pirmuosius amžius po Kristaus. Čia galima pamatyti Dauglaukio kapinyno radinių kopijas, kurie priklauso Nemuno žemupio kultūros žmonėms, būtent Kalvių protėviams. Vitrinose eksponuojami radiniai iš Viluikių senkapio ir kitų apylinkių. Na, lankytojams siūloma interaktyvi smėlio dėžė su kinetiniu smėliu, kurioje galima statyti piliakalnius, įtvirtinimus, kanalus ir gynybinius pylimus. Na, taip pat yra ir interaktyvios instaliacijos, kur galima sužinoti taip pat nemažai įdomių dalykų apie krašto istoriją. Po 2019 metų pilyje duris atvėrė modernios erdvės, kuriuose lankytojai gali apžiūrėti atnaujintas istorijos, etnografijos, gamtos ekspozicijas. Muziejai, žinoma, kaupia informaciją ir eksponatus susijusius su Tauragės krašto kultūros istorija, gamta, žmonėmis. Žinoma, rengia įvairias ekspozicijas, tyrinėja ir populiarina sukauptas muziejinės vertybės. Na, taip pat pravartu pasakyti, kad muziejaus fondą sudaro daugiau kaip 12 000 eksponatų, o stambiausi istorijos ir etnografijos bei tautodailės rinkiniai. Tikrai yra ką pažiūrėti. Taigi, pilis vienas ryškiausių miesto simbolių, menantis XIX amžiaus pradžią. Pastatyta kaip gynybinė tvirtovė nuo caro valdžios grėsmių, ji ilgainiui tapo svarbia vietos istorijos dalimi. Tikrai pravartu apsilankyti. Kiekviena kelionė dovanoja naujų įspūdžių ir patirčių. Tauragės pilies pažinimas taip pat tampa gražia jų dalimi. Iki kitų puikių kelionių.